Penktadienio balandžio 13 dienos laidoje Kėdainių butai 2011 metais, pasinaudodami gyventojų kaupimo fondais, ne tik suremontavo dalį administruojamų namų, bet ir nepatyrė nuostolių. Pirmąjį nacionalinį sveikatos egzaminą sėkmingai išlaikė daugiau nei 2000 Lietuvos gyventojų, jų tarpe virš 50 kėdainiečių. Norinčius fiziškai sustiprėti, atsipalaiduoti ir atgauti vidinę pusiausvyrą bei harmoniją, kviečia daugiau nei 10 metų Kėdainiuose veikianti jogos studija. Savivaldybės valdomos uždarosios akcinės bendrovės Kėdainių butai 2011 metų paslaugų ir remonto darbų apyvarta siekė 1,844,726 litus. Mat, pasak šios įmonės vadovo Remigijaus Naujoko, pasinaudojant gyventojų kaupiamomis lėšomis, buvo aktyviai remontuojami problematiškiausi administruojamų namų stogai, fasadai, elektros instaliacija, pakeisti 8 namų laiptinių langai bei atliktos kitos paslaugos. Pagrindinius darbus įmonė atliko tuos, kuriuos geriausiai mokėjo atlikti. Tai vykdė daugiabučių namų šildymo ir karšto vandens sistemų priežiūrą, šalto vandens, kanalizavimo, elektros ir statybinės dalies eksploatacijos darbus. 2011 metų gruodžio 31 dienai bendrovė administravo 136 daugiabučius namus. Pavyko suremontuoti 19 daugiabučių namų stogų už 186 tūkstančius litų. Norėčiau pažymėti, kad mums pavyko suremontuoti du tokius pakankamai, pasakyčiau, tokius problematiškus daugiabučius namus, tai Lukšio antro namo ir Žemaitės 10 namo stogus. Lukšio antro stogo kapitalinis remontas kainavo apie 35 tūkstančius 500 litų, kai gyventojų įsiskolinimas yra apie 40 tūkstančių. Ir Žemaitės 10 namo stogą atlikom už 18,431 litą, kai gyventojų skolos sudaro virš 20 tūkstančių. Buvom atidarę kaupimo fondus, kai gyventojų įsiskolinimas susilygino su sukauptom lėšom, pasistengėm atlikti kapitalinį remontą, tai mums labai pasisekė. Ir aš to džiaugiuosi, kad mums pavyko įvykdyti užsibrėžtą tikslą, suremontuoti šitų daugiabučių namų stogus. Per 11 metus bendrovė atliko 210 kanalizacijos valymų. Didžiausia problema dėl kanalizacijos užsikimšimo turime bendrabutinio tinklo daugiabučiuose namuose. Žemaitės 10 kanalizaciją valyme 19 kartų, Šėtos 91 14 kartų, Telegos 26 8 kartus ir taip toliau. Nemaža problema sudaro ir lauko nuotekinų užsikimšimai. Buvo pakeistos laukinių durų, daugiabučių namų, apie 15 namų pakeitėm, kurių vertė apie 95 tūkstančius litų. 46 namų atlikom elektros instaliacijos kapitalinius remontus už 94 tūkstančius litų. Taip pat didelį dėmesį skiriame elektros instaliacijos senų gyvenamų namų laiptinėms ir rūsiams, kadangi jų elektros instaliacija netitinka šiuolaikinių reikalavimų. Bendrai su elektros tiekimu įmonė Lesto atlikome pilną elektros instaliacijos keitimo ir apskaitų iškelimo iš būtų įvadose sutvarkymo darbus. Tokie darbai buvo atlikti Basanavičiaus 13 ir 21 daugiabučiuose namuose. Tai buvo labai didelis projekto apimtis ir mums pavyko sėkmingai jį vykdyti. Savaitgalį Lietuvoje vykęs pirmasis nacionalinis sveikatos egzaminas sulaukė didžiulio Lietuvos gyventojų susidomėjimo. Tačiau nors jame dalyvauti užsiregistravo net 7,5 tūkstančio sveikuolių, užduotis pavyko išspręsti tik 4,5 tūkstančio, o sėkmingai užsiregistravo tik 2,200 žmonių. Kėdainių visuomenės sveikatos biuro direktorė Danguolė Avižiuvienė teisingai atsakė į 36 egzamino klausimus per 5 minutės 4 sekundės ir tapo antrosios vietos nominantė. Pirmąją vietą ir kelionę į Stokholmą laimėjo 46 metų kaunietis Sigitas Bakutis. Lietuvoje pirmą kartą buvo organizuotas nacionalinis sveikatos egzaminas ir jisai buvo skirtas pasaulinės sveikatos dienai. Paminėti ir pagrindiniai organizatoriai sveikatos apsaugos ministerija, užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras ir visuomeninė iniciatyva Saugok save. Iš tiesų buvo bandomieji testai 3 kartus, buvo galima pabandyti po 20 testų spręsti. Galutinis, iš tikrųjų, egzaminas buvo pakankamai sudėtingas, nes buvo 40 klausimų ir buvo tiek iš bendro išsilavinimo, tiek buvo apie užkrečiamąsias ligas, apie mitybą, apie fizinį aktyvumą.
Iš tiesų klausimai kiti tokie loginiai, kiti daugiau reikalaujantis iš tikrųjų žinių ir mokslo žinių ir tokio, na, pakankamai gero apsiskaitimo sveikatos tema. Ir buvo vakar iš tikrųjų paskelbti rezultatai šito egzamino ir per Lietuvą dalyvavo 7500 žmonių, kurie bandė spręsti egzaminą. 4500 pavyko išspręsti egzaminą, tačiau ne visi sugebėjo turbūt užsiregistruoti ir įvesti duomenis, tai tų užsiregistravusių 2200 asmenų buvo. Iš kėdainiečių tikrai galiu pasakyti, kad aktyviai kėdainiečiai dalyvavo ir turime rezultatus ir tikrai gerai atsakė ir daugiau kaip 50 žmonių prisiregistravo ir sėkmingai išsprendė egzaminą. Manau, kad tarp tų neišsprendusių arba neužsiregistravusių buvo kur kas daugiau žmonių. Tiesiog, kadangi tai kompiuterinis variantas ir vieną kartą leido prisijungti prie informacinės sistemos ir iš vieno kompiuterio tikrai buvo galima spręsti vieną anketą, iš tikrųjų ir vieną kartą, tuomet turbūt žmonės galbūt ir pasimetė, nežinojo, kaip elgtis toliau. Na, dar buvo matomai ta problema ir bus kalbama su organizatoriais dėl to, kad viena anketa iš vieno IP kodo, tai yra, jeigu įstaiga turi, kad ir 10 kompiuterių ar 100 kompiuterių, bet turi vieną IP kodą, vadinasi, tik viena anketa buvo užskaityta iš tos įstaigos, nepriklausomai nuo to, kiek buvo kartu bandoma spręsti. O šiaip, iš tiesų džiaugiamės, kad dalyvavo mūsų rajono žmonės, kad dalyvavo tikrai nemažai Lietuvos žmonių ir pagal amžių labai skirtingo amžiaus nuo 17 metų iki garbaus amžiaus. Tai žodžiu vis tik rodo žmonių suinteresatumą, sveikata, domėjimąsi, galiausia norą pažinti ir žinoti tam tikrus dalykus, na, sakykime, kurie nėra vien tik tai nukreipti, sakykime, į tą mediciną, į ligą. Šitie klausimai buvo būtent skirti tam, kad žmogus suvoktų, kad jis turi pats daugiau žinoti, pats daugiau domėtis, pats daugiau rūpintis savo sveikata. Šiais laikais niekas nebejoja, kad sportas sveikata, tačiau ką daryti, jei nuo pat ryto užgriuva darbai ir nepabaigiami rūpesčiai, o vakare jautiesi toks išsekęs, kad nesinori ne tik bėgioti krosų, bet ir paprasčiausiai pasivaikščioti, arba skauda sąnarius šokant pagal greitą aerobikos ritmą, o nugaros skausmai nenurimsta net miegant. Kauno jogos studijos Kėdainių skyriaus vadovė Dalia Vengrytė minėjo, jog jos vedami užsiėmimai, paremti fizinio kūno ir terapinės jogos pagrindais, stiprina kiekvieno besimankštinančiojo fizinę būseną. Išmoko taisyklingai kvepuoti, atsipalaiduoti bei atgauti vidinę pusiausvyrą ir harmoniją. Pirmiausiai, jeigu kalbant apie fizinius pratimus, apie asanas, tai jie lavina pagrindinės žmogaus funkcijas, tokias kaip pusiausvyra, koordinacija, lankstumas, ištvermė, jėga ir stengiamasi, kad jos būtų lavinamos proporcingai. Kaip taisyklė, lankosi žmonės, kurie turi jau kažkokių problemų. Ir dažniausiai man, kada skambina registruotis, pirmiausiai išvardina problemas, tai dažniausiai būna arba stuburo kažkokie tai pažeidimai ar iškrypimai, arba po kažkokių tai traumų, tai dažniausiai būna stuburo problemos, kraujospūdžio problemos, depresyvios nuotaikos, ten kažkokie galvos skausmai, migrena ar kažkas panašaus. Ir su širdies problemom ateina žmonės, tie, kurie negali sau leisti galbūt kažko labai intensyvaus, labai greito, tai jie renkasi daugiau tokias grupės. Tie pagrindiniai principai jogos užsiėmimų yra, kad tai yra taisyklingas kvepavimas, tai yra atsipalaidavimas ir mes ir pradedam ir pabaigiam užsiėmimą atsipalaidavimo pratimais, tai tarsi mes gulim lyg ir nieko nevykdami, bet iš tikrųjų mes stengiamės sutelkti dėmesį į kvepavimą, į atpalaiduojantį kvepavimą. Ir stengiamės atsikratyti tų minčių ir palikti galvoje tuštumą nors truputėlį pailsėti nuo tų visų kasdienybės rūpesčių. Dalia Vengrytė pažymėjo, kad šiuo metu mokykloje darželyje vaikystė vakarais renkasi ne 3 jogos lankytojų grupės. Nauji žmonės prie pradedančiųjų gali prisijungti bet kuriuo metu, nes kiekvienas pratimas yra visada parodomas ir paaiškinama, kaip jį taisyklingai atlikti. O savaitgaliais ir vasarą organizuojamos įdomios paskaitos bei stovyklos. Tai aš tik norėčiau pasakyti, kad galbūt reiktų suprasti vieną dalyką, nevertinti, neteisti, neieškoti prie ko prisikabinti, o tiesiog ateit, pasižiūrėti ir pažiūrėti, ką pats žmogus jaučia to užsiėmimo metu. Yra bandomasis tas toks užsiėmimas, kai tu gali ateiti ir susipažinti su joga ir pažiūrėti, ar tau netinka ir ką tu jauti. Niekada nėra dviejų vienodų užsiėmimų. Visada jie būna skirtingi ir atėjusiam žmogui reikėtų
pasijausti pačiam, pajausti savo kūną, pajausti savo būsenas, pajausti, kas darosi jo viduje, įsiklausyti į save, nepasikliauti kažkieno nuomonę, kažkieno ten pasakymų ar kažkokių paskaitimų, nes aš skaičiau netgi žymių žmonių, medikų pasisakymus, tai aš manyčiau, prieš jogą, ta prasme, tai aš manyčiau, kad gal pirmiausia reiktų ateiti, pažiūrėti, pasigilinti ir tada susidaryti savo nuomonę. Jogos studijos narė Egidija Aleksejeva džiaugiasi puikia sveikata ir stovyklų įspūdžiais. Lankau. Senai lankau, labai patenkinta, jokių problemų neturiu su jokiom ligom, nu, o be to labai įdomu, kas kart kas nors naujo, tie seminarai pastoviai, stovyklos vasaros su tiesiog vegetariniu maistu, be viską, nu, paprasčiausia neatsibosta. Kokio problemų prieš tai turėjot? Stuburas, o dabar tiesiog nesijaučiu, ne stuburas, ne niekas atrodo, kad... Organų nėra, viskas sveika, žodžiu. O sunkus pratimai? Nu, visokių būna, visokių, bet niekas jau taip neverčia, kiek aš galiu, kiek aš sau leidžiu, tiek aš darau. Balandžio 14-osios laikraščio Kėdainių mugė anonsas. Kėdainių mieste ne vienas devynaukštis daugiabutis, dideliai daliai, kurio gyventojų būtų sunku išsiversti be liftų. Tačiau ar neatsitiks taip, kad visgi teks apsieiti be jų? Netmesti tokios niurios perspektyvos skatina pats gyvenimas, juk visi daugiaukščių liftai įrengti dar sovietmečių, o jų eksploatavimui skirtas laikas arba jau pasibaigęs, arba prie pabaigos nenumaldomai artėja. Rajono ūkininkų laukuose bulvesodžio įkarštis. Netrukus bus pradėtos dalinti kompensacijos kaimo žmonėms, sumaniusiems keisti savo namų šiferinius stogus. Vadinasi, išauks visų tam tikslui skirtų statybinių medžiagų paklausa. O tai prekybininkus gali skatinti didinti jų kainas. Šios ir daug kitų temų marga meritaus laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kas pastarosiomis dienomis labiausiai kentėjo per nelaimės rajono gatvėse, kur sudegė sargų namelis ir šuns būda, ką patartina priminti besižvalgantiesiems po erdvius prekybos centrus. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai, aiškiai ir konkrečiai susipažinsite su krašto gyvenimu iš visų pusių. Šeštadienio Kėdainių garso pagrindinė tema tapo aktualus klausimas. Kas Kėdainių rajone vežios keleivius? Straipsnyje analizuojama, kodėl ši įmonė dirba nuostolingai ir kasmet siurbia mokesčių mokėtojų pinigus. Pranešama, kad Kėdbuso likimas pakibo ant plauko. Dar šiais metais įmonė gali būti privatizuota. Sekmadienį kultūros diena. Tai Kėdainių garsas aiškinosi, ką kultūra reiškia kėdainiečiams. Laikraštyje gausybė įdomių žinių. Savivaldybėje viešėjo svečiai Žemutinės Austrijos, Sirutiškyje atidarytas naujas medicinos punktas, ryto vidurinės mokyklos laukia dideli pokyčiai. Lietuvos tūkstantmečio 11-oko titulą laimėjo Šviesiosios gimnazijos moksleivis Edvardas Voronovas. Sporto mėgėjams žinios apie permainas Kėdainių krepšinio ir futbolo padangėje bei boksininkų pasiekimus. Mėgstančioms gaminti rajono tarybos narių garčiausi patiekalų receptai. Kėdainių garsas sveikina jūs su atvelkiu, o Stačiatikius su šventomis velykomis. Šeštadienio rinkos aikštėje skaitykite rašinį, Sirutiškyje duris atvėrė naujas medicinos punktas, kuriame pasakojama apie trečiadienį Surviliškio seniūnijos Sirutiškio kaime įvykusi medpunkto atidarymą. Čia dirbančios jo vedėjos, bendruomenės slaugytojos pasveikinti atvyko gausus būrys svečių iš rajono savivaldybės, Kėdainių pirminio sveikatos priežiūros centro, seniūnijos ir kitų. Šeštadienio laikraštyje taip pat rasite krašto žinias apie rajone likviduojamus Gudžiūnų Pauliaus Rabikausko pagrindinės mokyklos Vikaičių ir jos Vainių gimnazijos Kunionių pradinio ugdymo skyrius. Paskelbtus rajoninės viktorinos, ką žinai apie užkrečiamąsias ligas nugalėtojus, startuojančias Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos pirmenybės, kuriuose varžysis ir Kėdainių Nevėžio futbolininkai ir kita. Čia rasite ir informaciją apie tai, kad baigiantis gyventojų pajamų deklaracijų pateikimo terminui, mokesčių inspekcija dirbs ilgiau. Šeštadienio popietės skaitinys šį kartą skirtas Šieto seniūnijoje, Kapliuose gyvenantiems Jadvygai ir Jonui Kvietkauskams, kurie per šventas velykas minėjo deimantines vestuves. Ilgametis Kaplių žemės ūkio vadovas su žmona pasakoja apie savo pažintį, gyvenimą šeimoje, darbą ir kasdienybę. Balandžio 21 dieną 15 valandą Kėdainių kultūros centre į teatralizuotą koncertą kviečia žvaigždžių duetų nugalėtojai, aktorius Marius Jampolskis ir Irūna. Svečiai grupės studentės ir Paulius.
Bilieto kaina 20 ir 25 litai. Kviečiame apsilankyti.